little snail and Dolly the ladybird play with their forest friends in their happy little world. Dolly the ladybird and Betty the little snail. Always fun games to play, always a brand new tale. Berry and Dolly say, what will we learn today? The kite. Aitvaras. Sraigis Beris dar miegojo, kai boružėlė Dolita pabeldė į jo langą. Labas rytas, Beri. Pasigaminkime aitvarą. Dolita nupiešė aitvarą, o Beris jį iškirpo. Jie jį papuošė spalvotais kaspinais. O tada prie jo pririšo ilgą virvelę. Pažiūrėkim, ar jis skris, tarė Dolita. Jis susikibo už rankų ir pasiruošė paleisti aitvarą. Bet kad ir kaip jie stengėsi, aitvaras vis neskrido. Užlipsiu į medį ir pabandysiu paleisti iš ten. Gal tada jis skris? Paaiškino Dolita. Bet aitvaras ir vėl nukrito ant žemės. Staiga papūtė vėjas ir nunešė aitvarą kartu su Dolita. Beri, gelbėk! Beris įlipo į medį ir sugrebė Dolitos kojas, bet negalėjo jo sulaikyti, todėl dabar jie jau abu skraidė ore. Pro šalį skrido bitė Baltazaras. Jis sugriebė Berio koją, bet negalėjo sustabdyti aitvaro. Todėl dabar jie jau skraidė trise. Kolorado vabalas Edvinas sėdėjo ant pušies viršūnės. Jis sugavo Baltazaro koją, todėl dabar jie jau skraidė keturiese. Trikšę padėk! Sušuko Baltazaras žiogiai, kuri šokavo pro šalį. Striksė sugriebė Edvino koją, todėl dabar jie jau skraidė penkiese. Vėjas vis stiprėjo ir stiprėjo. Pro šalį skrido drugelį Matilda. Jis sugavo šoklio koją, todėl dabar jie jau skraidė šešiese. Elniaragis Saulius ir laumžirkė Zefira beviltiškai stebėjo draugus. Aitvaras užkliuvo už aukšto medžio ir jie nusileido ant medžių viršūnių. Vėjas nurimo ir išlindo saulė. Beris nerimastingai pažvelgė į boružėlę. Dolita, aš nemoku skraidyti, kaip aš nuo čia nulipsiu? Nesijaudink, Beri, mes tikrai ką nors sugalvosim. Žinau, ką daryti. Šok ant šios paklodės, Beri. Nebijok, tu nesusižeisi. Beris nusileido ant paklodės ir vėl pašoko į orą. Pažvelkit į mane, kaip smagu. Mes irgi norim, sušuko visi kiti. Mažieji draugai šokinėjo ant paklodės, kol sutemo. Kai visi jie buvo gerai įmygę, vėjas vėl papūtė ir nunešė aitvarą toli, toli. Berry and Dolly say, what will we learn today?
The hot oro balionas. Vieną vasaros popietę miške pakilo vėjas. Boružėlio Dolita ir sraigius Beris stebėjo jį pro taškuoto namelio langą. Audra lenkė medžius ir plėšė namų stogus. Lietus pylė kaip iš kibiro. Kai lietus baigėsi ir vėjas pagaliau nurimo, du draugai išėjo pasižvalgyti į mišką. Žiūrėk, Dolita, vėjas nuvertė šitą medį, pasakė Beris. O lietus išguldė visas mano gėlės, atsiduso Dolita. Atskubėjo žiogės Triksė. Dolita, Beri, greičiau ateikit, kažkas guli pievoje. Draugai rado gegužvabalę gulinčią vidury pievos. Oi, kas tau nutiko? Kuo tu vardu? Kas tu? Aš gegužvabalė Odeta. Gyvenu kalnuose, bet vėjas mane atnešė čionai ir aš smarkiai susitrenkiau galvą. Mano sparneliai silpni, aš negaliu paskristi. Nežinau, kaip grįšiu namo. Skundėsi gegužvabalė. Jie pakėlė Odetą ir nunešė ją į Striksės namus. Nesijaudink, galiausiai pasakė Dolita, mes tau padėsime grįžti namo. Ta popietė bitinas Baltazaras, drugelė Matilda ir elniaragis Saulius atėjo aplankyti Odetos. Jie bandė sugalvoti, kaip galėtų sugrąžinti ją namo. Geriausia būtų perskraidinti su oro balionu, pasakė Saulius. Bet iš ko mes padarysime oro balioną? Paklausė Beris. Panaudosime anklodes, pagalves ir paklodes, pasiūlė Matilda. Taip pat užuolaidas ir rankšluosčius, pridūrė Saulius. Jie iškart ėmėsi darbo. Jie susiuvo visas anklodes, užuolaidas, paklodes ir rankšluosčius. Reikėjo laiko viskam baigti, bet Odeta padėjo kiek galėjo. Kasdien jį jautėsi vis tvirčiau ir netgi galva jai nustojo skaudėti. Baigta, pasakė Saulius. Ačiū, džiugiai tarė gegužvabalė. Valio, mes skrendam, džiaugiasi Beris. Oho, kaip gražu, iš čia matosi visas miškas, juokiasi Dolita. Pradėjo temti. Kai jie galiausiai atskrido, Odeta sušuko. Valio, aš namie. Ačiū jums. Prašau, pasilikite nakčiai. Galėsime stebėti krintančias žvaigždes. Mielai, atsakė mažieji draugai. Odeta greitai paruošė užkandžių, pavaišino juos gardžiais pyragėliais ir arbata. Po vakarienės visi susėdo priešais Odetos namą ir laukė, kol danguje pasirodys krintančios žvaigždės. Valio, pamačiau krintančią žvaigždę, džiugiai sušuko Beris. Ir aš, pasakė Dolita. Ir aš, pridūrė Saulius. Kai pasidarė šalta, jie nuėjo į vidų ir stebėjo žvaigždes pro langą. Jie visi sugalvojo po norą ir greitai užmigo. Prieš pasinerdama į sapną, Odeta sugalvojo norą, kada nors vėl susitikti su naujaisiais draugais. Velykiniai kiaušiniai. Pagaliau atėjo Velykos. Drugelė Matilda, karkvabalė Rosita, žiogė Striksė ir laumžirgė Zefyra susirinko Dolitos namelyje marginti kiaušinių Velykoms. Kiek kiaušinių turim išmarginti? Paklausė Rosita. Pažiūrėkim.
Beris rytoj tikrai ateis, taip pat ir Baltazaras, Saulius, Edvinas, Burbuliukas, Alfonsas ir Moliuskas Simas. Reiškia, kiekvienam turime išmarginti 7 kiaušinius. Kokie dailus, esu tikra, kad berniukams jie patiks, pasakė Matilda kitoms. Jau metas namo, rytoj turiu keltis anksti ir iškepti berniukams blynų, pridūrė ji. Aš iškepsiu sklindžius, pasakė Rosita. O aš pagaminsiu obuolių pyragą, paskelbė Dolita. Visos mergaitės kitą rytą pabudo labai anksti. Matilda nuskubėjo į virtuvę, užsirišo prijuostę ir užmaišė didelį dubenį blynų tešlos. Rosita užsirišo prijuostę ir pradėjo minkyti sklindžių tešlą. Dolita kočiojo obolių pyrago tešlą, o Zefira gamino biskvito vyniotinį. Striksė pabudo labai geros nuotaikos. Berniukai niekad neatsikels anksti, aš turiu daugybę laiko iškepti obolių pyragui. Ir ji pastatė didelį krepšį su oboliais ant stalo. O vargė, krepšys oboliais apvirto, nustumdamas jos dailius velykinius kiaušinius ant grindų, jie visi sudužo. Ak, mano kiaušiniai, ką aš dabar darysiu, kuo vaišinsiu svečius? Mažoji žiogė verkdama nubėgo į Dolitos namus. Dolita, aš sudaužiau visus 7 savo kiaušinius, padėk man. Neturiu laiko striksti, aš kepu obolių pyragą, bet vis dar turiu 2 neišmarkintus kiaušinius. Jei tu greit juos išmarginsi, jie spės išdžiūti. Rosita, visi mano kiaušiniai sudužo. Gal gali padėti? Aš kepu sklindžius, bet tu gali pasiimti šituos 3 baltus kiaušinius. Dar turėsi laiko juos išmarginti. Matilda, padėk. Turiu iš naujo marginti savo kiaušinius. Ankstesnieji sudužo. Visi? Atleisk, Rikse, bet dabar negaliu padėti, mano blynai sudegs. Gali pasiimti šiuos 2 baltus kiaušinius, kurie man liko. Nutiko kai kas baisaus, Zefira. Sudaužiau visus kiaušinius, kuriuos vakar išmarginau. Prašau, padėk man, nes neturiu laiko marginti dar 7 kiaušinių. Pasiskundė Striksė savo draugai Laumžirgiai. Žinau, kas tau gali padėti, eime su manimi. Dvi draugės bėgo per miškai iki pat urvo. Apsimiegojęs voras išlindo iš savo namų. Gal gali mums padėti, vorę? Paklausė Zefira. Sudužo visi Striksės kiaušiniai. Ir dabar ji turi išmarginti naujus, bet nebėra laiko. Berniukai tuoj ateis pas ją į svečius. Ja, jau taip reikia, suniurnėjo voras. Ačiū, tu labai malonus. Striksė atsinešė savo dažus ir teptukus ir jiedu pradėjo marginti kiaušinius. Voras galėjo marginti iš karto net 3. Mes baigėm, linksmai pasakė Striksė. Paskui ji padėkojo vorui už pagalbą ir sukrovė gražiuosius kiaušinius į lėkštę. Netrukus pasigirdo beldimas ir Striksė atidarė duris. Ji jas atidarė ir sulaukė pasveikinimo iš visų 7 berniukų vienu metu. Linksmų velykų, Striksė! Berniukai užėjo vidun. Striksė padavė jiems lėkštes ir visi paėmė po margą kiaušinį. Deja, negaliu jums pasiūlyti pyrago, tyliai ištarė Striksė ir papasakojo berniukams, kas nutiko. Nesijaudink dėl to, juokėsi berniukai. Dolitos namuose mes valgėm obolių pyragą, Rositos namuose sklindžius, Matildos namuose blynus, o Zefiros namuose biskvito vyniotinį. Mūsų pilveliai jau pilni.